Taigi, ką gi, skaičiu visi, su jumis sveikinamas ir aš Muškudis, ir šiandien epizodą, kai matot, mes esam ant Oldburg Lake žemėlapio, šiandieną esam jau nebe jūrai, atėjau kitą žemėlapį, ir šiandieną padarysim biškį mažesnio lygio žaidėjam, tai bus Oldburgas, 12 lygio žemėlapis, ir šiandieną parodysiu jums naują aktyvų dabar karšių spotą, tai va, štai turim neblogą karšį, jau gavau čia procentą, tai matote, nulto akounto gaudau, bandau vis procentukų pakelti, kartu ir silveris biški juda, tai irgi visai neblogai. Tai va, ir taip, tai šiandieną esam 31.56 spoto koordinatėse, kaip matot. Štai čia va, visiškai palei tiltelį ir palei spawną, tai labai labai patogu, kaip matot va, irgi. Praeitą video gal kažkur tai štai čia va dariau, tai čia galima sakyti tą patį distanciją, tik tai kairę pusę einam ir viskas. Tai va, žodžiu, spoto koordinatės 31.56. Žemėlapio kvadratas yra D4, štai čia pakeimat ant pagrindinės salos, išėjus iš mapo, iš mapo iš šito spono, tie, kas neturi žemėlapio, iš karto tiesiog pasakyti kairę, nors kai matot, čia galima skaitą kelią jūs atvesti, tai labai labai paprasta, va, matot pats spono tasai, pastatas ir taip toliau, tai va, šiandieną gaudysiu trim dugninėm, fideriukais gaudysim, kai matot, galūnė 14 gramas nusistatęs, galima tikrai ir daugiau dėti, nu, yra čia labai skirtumo karšių, nes kai pakeimo, tai tikrai matysit, kada karšis tikrai pakybo. Tai va, ir gaudau su inline rig sistema, kodėl su inline gaudau, dėl to, nes čia taškus turiu susidėjęs ant šito būtent akounto. Tada 50 gramų šeliklėlė, nu, čia nei mes merž, nieko tiesiog va, dėl 6 silverio kainuoja, nusipirkęs esu ir užsidėjau. Tai va, štai 2 miškirių pažuvių turiu. Išsitrauksim ir tada galėsim vėl nuėti iki satupo toliau, man dar antros matai irgi yra žuvis, tai centro kilo karšis. Bet, oi čia šita galbūt biškia, kaip įdomiai toli skrenda, kaip bent jau atrodo. Nu va, dar viena žuvis, čia mes turim karšį, yra 600 gramų, net dukas, nieko tokio, ne viskas normaliai. Tai va, 5 gramų šeriklėlė, naudosiu taipogi klasikinį brimiksą, kurį gali pasigaminti pasiekus 30% on making ground bait. Tai bazė yra per barley, addictives būtų maggots ir millet porridge, ir attractant yra anise oil, tai toks labai paprastas, pigus. Tiem, kas neturit, pavyzdžiui, dar atsirakinę, tai patarčiau iki 20 skelbti ir tada galit fake brimiksą daryti, vietu anise oil, įdėsit sunflower oil ir kol su to pašu užsidirbsit silverio, galėsit paskui nakelti iki 30 ir tada su normaliu gaudyti. Vudukas tinka ar poro karbonas, bet gauti šiandieną su retkamo spalvos, 6,4 kg, kai matot. Kada aš jį naudoju dėl to, nes retkamo čia pintas pavadėlis ir jisai galima skaiti susilėję su dugnas. Tokias pats spalvo kaip dugnas, bet jis yra daug plonesnis, 0,14 mm. Flurikas būtų 0,20 kažkėlė, tai daug plonesnis ir daug geriau. Tai va, naudoju šiam comu, dėl to nes padina šansą pagal trofejų. Kabliukas yra S1 dydžio, kai matot, ir šiandieną gausim su per barley. Tai va, per barley galima pasigaminti patiem, čia yra pats pirmas maslas, kurį galėsit pradėti gaminti, kurį atsirkinsit, tai bus nuo 20% ant harvesting baits, štai čia va, kai matot, nu, va, making per barley porridge, tai labai paprasta ir greitai va, atsirkinsit. Tai va, vien žodžiu, visai neblogai, čia kai matot, karšių irgi pasitaiko, tikrai gali pasidėti, pabandyti, galbūt išėjus kam ir trofejų pasikauti, tai kažkai žino, gali būti visko. Tai va, klipą naudoju šitam spote 15 metrų, tai palyginus, galima skaiti alburį, kaip visuose spotuose, tas pats klipas, ten būna, kad jis biški mažesnis, bet tai pagrindė tik 12 metrų, ant tokių ir gaudomi yra, tai šiandien 15 metrų ir gaudysim. Va, šiek tiek, ant ryčiaus turiu kažką. Išsitrauksim, pažiūrim, kasgi čia pakybo. Karšis bus, jop, čia markeris ir neblogas, va, 1,1. Man tikrai tinka. Na, va, štai galim greitai užkasto, man morkos baiginėjas reikės nusipirkti. Tuo nebeturėsiu ko greušti. Tai va, visų trijų miškirių tokie patys setupai yra. Taipogi, kaip patarimas, nenaudokit karpinių kabliukų karšiam, skaičiau paprasti, yra daug geriau, pasižiūrėkit tik, kad 5 žaždučių būtų, jeigu dar tik pradėt gauti, tada nepirkit, nes labai brangu išėjus, bet tai jau kai turėsit pakankamai silverą, patarčiau investuoti, nes tikrai daug mažiau žuvies nutruksit ir taip toliau,
Ir tie karpiniai kabliukai labiau karpiam, nežinau, aš bent jau kiek esu pastebėjęs, daug daugiau trofėjų pasigauna karšis su paprastais kabliukais. Tai jo. Ir aš visada naudoju berserkus kabliukus būtent, nežinau, man jie labai patinka ir šiaip tokie superiniai kabliai. Tai va, bet taip tai bandykit tikrai, jeigu iš tų pigesnių, kurias dar tik pradedi gauti, tai gali nusipirkti tuos Simmons Happy Hook. Jis irgi pradėjo ant šito akounto gauti, va, matot, jis vienas turėjau dydžio ir karšiam buvau naudojęs seniau. Tai va, paskui, kai jau biškis yra užsidirbau, pasikeičiu būtent va šitos, kur dabar va naudoju. Tai va, pats karšių kliovas geriausias yra, žinokit, vakare, vėlyvą vakarą, nu, pradeda kažkur kipt, sakykim, nuo 7. Nors karšis kimba kiaurą parą, bet čia atmarkiu ir daugiausia pasigauna, tai jau vėlyvą vakarą, naktį ir dar ryte, taipogi. Trofėjai irgi ryte, vakare, naktį, kartais būna pasitaiko, žinokit, netgi ir vidury dienos, čia niekas nežino, gali būti vieną kartą taip, vieną kartą kitaip. Tai va, mažai kas vidury dienos gaudo jos, dėl to, nes kad mažiau kai kimba. Tai va, jų pagauti tikrai pagausit, bet jie bus nedideli, ne čia atmarkeriniai ir taip toliau, tai abejoju, kažkas tokių nori, nes mūsų jie žino, visi ekselių yra nelabai gausi. Tai va, štai dar vienas karšis, okei, okay, tik čia pas mane, 70 gramų. Va, vėl užsimetam, pam, pam. Nu va, jau turim 9 žuvies, kaip matot, karšių yra. Va, pati pirma. Pusantro buvo, va, jau kelis turim už 2 kilų, tai visai neblogai. Nėra pats geriausias kliovas, bet šiuo metu šitam spote vienas iš tų spotų, kur kimba karšiai. Tai va, jei kas nori tikrai pasibandykit, galbūt išeis kažką visai neblogo pasigaut, galbūt netgi ir trofėjų, manau. Nes šiuo metu, kai matom per barlį kimba, tai labai labai patogu, dėl to, nes per barlį vis tiek yra labai lengvai išgaunamas masalas, jį tiesiog ten ką ten pasigaminti. Reikia kokių 50 silių ir išleistant batoną, pakraftinti iki 20% ir viskas. Ir galit gauti ten per barlį. Ten 50 silių yra per pusę nakties galima atidirbti. Tai va štai, turim dar vieną žuvį. Ir šis biškį didesnis jau bus virš kilogramo šitas. Nu, pusantro gal kokio. Tai jau biškį tikrai daug geriau. Man antros turim visai neblogą vėl žuvį. 2,7, oba. Gerai, būtų neblogai pašariuką užsidėti. Aš neturiu. Ai, turiu vieną, gerai, cool. Dar turiu 40, tada super. Tai va, 0,1 jau gavau. Dar trūksta 0,3 ir jau galėsiu puvan šitą kantą naudotis. Tai bus irgi video, kai išbijosiu su juo. Tik tai, kad vienas dalykas, tai žinokit, galbūt kai kurie galvoja nuo 100, bet tai pas mane yra dugninės nusipirkęs esu. Tos dugninės duoda 10% į bottom fishing. Tai, tipo, nepridės man jų aštu čia, bet būtent kai su jom gaudom, an jų jau galima skaityti kaip 100 skaitys, jeigu 90 turėsiu. Bet ant kitų meškerių bus kaip 9. Tai tik tai galėsiu su būtent, va, štai šitom meškerėm gaudyti su puva. Tai labai laukiu, nes 0,3 trūks ir tada va, galėsim kaifuot. Tai va, 10% matai bottom fishing skill, bet už tai jos kainuoja gal 5,5 gabalo, tai palyginus nėra pigios tokios meškerės. Tai va, bet iki 30 lygio, manau, turėčiau jau turėti buvą. Turėsim 0,3 trūks, o dar kaip tik va, šiandieną 0,1 gavau. Va čia va iš karšio, tai irgi visai fainai buvo. Galėtų dar kažkas duoti, nes dar vis tiek biškį ryte pagaudysiu ir paskui jau varysim. Parduot žuvį ir taip toliau. Tai va, žodžiu, šitą biškį pažvejosim, pažiūrėsim ar čia išeis kažką pasigaut. Įdomu, aš palamėsę galiu gaminti ar nelabai galiu, neturiu peilio. Bet galiu gaminti, jo, reikės peilį pasimti, galėsiu va pakraftinti biškį masaliuko. Tai va, dabar gaudau toliau, žiūrim, kad čia gero išeis pagaut. Nu va, ir randamės, kai matot, ponę. Viskas, atvariau, baigiau žvejybą 28 žuvis per 24 minutės, mat, karšį pasigavo tikrai normaliai. Tai va, kafe, brimai, 3 brimai, žiūrėkit, va, kiek čia atmarkerį iš viso turim. Ir dabar va, jau kur tai galvo. Dydį, va, 33 silverio, not bad visai sakyčiau, va, jau startas yra neblogas, va, tram 3 silveriuko. Į kišenę ir dar vadim vienas, tai 120 silverio per nepilną pusvalandį. Sakyčiau, neblogai. Taip, aš tai galim prasidėti žuvį. O taip, tai šitam video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Šmiškutis. Nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko. Gali prisijungti Discordą. Noriu dar aprašymę po video. Gali prisijungti Russian Fishing 4 chatą. Taip, pogi Discordą yra kanalas, pavadinimo anketos. Užsipildę anketą galėsit pakliūt. O taip, tai viskas. Samatysim kitam epizode. Nežvino ir iki.